Sveiki, draugai. Noriu pasidalinti naujienomis iš Ukrainos. Nežinau, žinote jūs, nežinote, jau girdėjote, negirdėjote, bet Birželio 4 dieną Kijeve nugriovė paminklą Michailui Afanasjevičiui Bulgakovui. Taip, tam pačiam Bulgakovui, kuris parašė romaną Meistras ir Margarita, kurio šuns širdies citatas tampo visi, kas netingi, o filmas pagal jo apysaką šuns širdis ištampytas memais per visą internetą. Ir tuos memus naudoja visos pusės. Šikančios viena ant kitos ir taip toliau. Ir štai šitam žmogui, pasauliniam genijui, tai čia šitie du kūriniai tai tik tai maža dalis jo kūrybos. Jisai, praktiškai, genijus, nėra ką sakyti, realiai. Tai vat šitam genijui gimusiam dabartinės amžiną atilsį Ukrainos teritorijoje, augusiam tenai, dirbusiam tenai, gyvenusiam tenai, kūrusiam tenai ir tik tai po revoliucijos išvažiavusiam į Maskvą. Paminklas prie namo, kuriame jis gyveno, buvo nugriautas. Su didžiausiu džiaugsmu dabar į tą vietą tuščią eina visokie mentaliniai invalidai ir dvasinės atliekos, pasidžiaugti, pafiksuoti ir taip toliau. Tai tik tai iliustruoja vieną dalyką, kad Ukrainoje seniai nebėra valstybės, kad Ukrainoje net ir ten dabar gyvenantys žmonės, tai yra ne tauta, ne savo istorinį, nes tauta tai yra bendruomenė, turinti savo bendrą istoriją, bendrą pasaulėžiūrą ir taip toliau. Tai va, tie žmonės, kurie atsisako savo istorijos, kurie ją spjauna, ją niekina, ją trina, ją naikina, kurie atsisako savo kultūros, kurie atsisako tų žmonių, kurie kūrė tą kultūrą, jau tampa nebe tauta, o minia. Tai yra tokia palaida bala, kuri gali kaip putos ant bangos, ten keturios, ten kur neša vėjas, kur pučia, kur banguoja, jos ten ir eina, ten jos ir gulasi. Ir jeigu Lietuvoje kilo atviras pasipiktinimas, kai buvo griaunamas Petro Cvirkos paminklas ir žmonės tam priešinosi, aktyviai priešinosi ir jį nugriovė tik tai todėl, kad jisai stovėjo toj vietoj, kur suplanuotas paminklas Likvakakijos valdovui ir tą vietą reikėjo iš anksto atlaisvinti. Maža to, ar ne? Lietuvis rašytojas, Lietuvos literatūros vienas iš šiuolaikinės literatūros vienas iš klasikų, stovi priešais žydų štabo langus. Ar ne, įsivaizduojate, kaip šlykštu
buvo Fainai Kuklianskiai kiekvieną dieną pro savo langus matyti paminklą lietuviui. Maža to, ne šiaip lietuviui, o lietuviui talentingam, lietuviui, kuris įėjo auksinėmis raidėmis į Lietuvos istoriją ir niekur iš tenai nedings. Ir praėjus šitam šūdmečiui, kitaip aš negaliu pavadinti dabartinės Lietuvos epochos kaip šūdmetis. Kažkada buvo lenkmetis, kai lietuviai buvo lenkinami, kai mūsų kultūra buvo trinama. Tai 200 metų tas lenkmetis truko. Tai dabar prasidėjusi tokia atviro šūdmečio laikotarpis, kai mes esame šūdinami ir murkdomi į šūdą. Tai praėjus šitam tautos naikinimo etapui, Petras Cvirka sugrįš į savo vietą. Štai antras pavyzdys, ar ne, jau iš poezijos pusės. Geriausia Lietuvos poetė, paminklas jai, Salomėjai Nėriai, buvo atstovėtas. Taip. Neišdrįso peržengti per sveiką protą teismai, netgi mūsų užvaldytoje valstybingumą praradusioje kolonijoje. Nes, tai yra tas pats naikinti atminti tokių žmonių, tokių kūrėjų, tai tas pats, kas paimti ir sąmoningai su benzopjūklu pjauti per tautos medžio šaknis. Taip, Cvirką nupjovėm, ar ne, tai ką dabar, dar tą nupjausim ir viskas. Pasižiūrėkite, prieš ką šitie šūdintojai kyla į kovą. Prieš didžiausius autoritetus, prieš geriausius kūrėjus, prieš tuos, kurie atstovauja būtent lietuvių tautą. Jie nešokinėja prieš rusų kraujo turinčius Lietuvos autorius. Jie nereikalauja ištrinti Grigorijaus Kanovičiaus atmintį, kuris buvo labiausiai spausdinamas, tiražuojamas ir didžiausius honorarus gaunantis tarybinės Lietuvos autorius. Ne, jie niekina ir tyčiosi būtent iš lietuvių. Petro Cvirkos, Juozo Baltušio, Justino Marcinkevičiaus, Jono Avyžiaus, Salomėjos Nėries ir taip toliau. Tai, o dabar grįžtant prie Ukrainos. Tas Lietuvoje net nėra tokio lygio rašytojo, tokio lygio kūrėjo, koks buvo Michailas Afanasievičius Bulgakovas. Ir tie nevispročiai džiaugiasi, kad ištrynė iš savo viešosios erdvės žmogų, dėl kurį žino visas išsilavinęs pasaulis, dėl kurio apskritai ten ta Dievo pamiršta Rusijos pakampė, pakraštys, Ukraina, dar kažkam rūpi. Labai simptomiška, nes tai rodo, kad viskas. Ten yra bešeimininkė teritorija, kuri ant jos vaikščiojantiems dvikojams organizmams yra visiškai nereikalinga. Jeigu nereikalinga, jeigu jie atsisako savo istorijos, savo praeities, tai ir bus vietoj jų kiti gyventojai, kitos tautos. Tai tiek. Mokykimės iš svetimų klaidų, draugai.